transliaciją ir išeina, kad viskas eina iš nėra mūsų, ir ačiū Dievui. Mergaitės, išjungit savo visų mikrofoną, aš to išjungsiu ir jūsų pati. Vidėl zapis. Kto to vkličiaja, dai mikrofoną pavkličiaja. Tu mštą nušėl vėpišu. Taip. Nu, liktai ir visų išjungia, va šita dar neišjungtas. Sdėlėt pirėminą vadžą. Kieno telefonas, arba nežinau, 35254 47, išjungit pas save mikrofoną. Ir mes jau galėsim pradėti. Aš dar kartą iš pat pradžių papasakosiu viską gerai, nes, nu, būna, sakau, čia mes matot viską, mes vietoj, mes dirbam, o realiai yra interneto visokių sutrikimų. Nors ir Zoom'as mokama programa yra, bet, nu, labas rytas, aš nieko negirdžiu. Nu, kaip jūs nieko negirdi, to kitos girdi? Atrašykit man. Ten programoje dar yra pajungti garsą, ne pas save, o pas mane. Kad mano garsas, tai jums reikia jį pajungti. Jums reikia išjungti jūsų mikrofoną ir pajungti mano garsą. Ten yra tokių mygdukų, jie yra ant viršaus šitos programėlės Zoom. Taip. Išjungti. Visos Sandra vykličyti. Tuo aš visų dar ką aš galiu. Va čia. Vykličyti. Aš liktai visų išjungiau. Gerai. Dabar paskutinės prieš jau pradedant. Paskutinės. Visas girdė pliusą man į čiatą. Ne į WhatsApp, o į šitą čiatą. Gerai? Ir ačiū Dievui, mes jau būsim. Pradėsim pagaliau mūsų darbą. Super. Nu gerai, jeigu vieną girdite ir visus. Aš tada pajungiu mūsų programą ir let's start. Taip, nu ką. Mums visų pirma reikia suprasti su jumis skirtumą tarp nagų tipų ir viršutinių formelių. Mes žinom, kad yra dirbtini nagai, kurie yra modernus, arkinės stilius ir yra klasika. Taip? Ne visi klientai pas mus nori modernių nagų. To aš aiškinsiu, kas čia reiškia modernus ir klasika. Ne visi klientai ir todėl mes, kaip meistrai, privalom su jomis būti labai tokia, nu, ir tą daryti. Modernus nagai, tai kada apeksas ir galiukas, apeksas tai yra viena trečioji dalis, va čia kur rodau su taškeliu, tai yra apeksas, kada apeksas ir galiukas yra ant vieno lygio, jie yra tiesūs tie nagai. Va čia aš jums rodau, kaip tai mes galim spręsti. Pavyzdžiui, statom dilį ir matom, kad nagas yra tiesus. Paskui mes galim suprasti, kad tai yra modernus modeliavimas, kada mes turim su jumis šoninę vieną apatinę paralelį. Va čia aš rodau jums šoninę apatinę paralelį ir kita, jie yra ant vieno lygio. Ir mes turim su jumis arką apie 30-50%. Tai yra arkinės modernus modeliavimas. Klasikinės modeliavimas, tai kada yra arka daug mažesnė, palyginus būtent su modernu modeliavimu. Va dabar jūs matot grinai ant pirmo paveiksliuką, tai yra modernus modeliavimas, trumpas kvadratas, kažkas neišjungia garsą pas save. Taip, toliau, dar kartą pasakysiu, kad ne visi klientai tuo nori ir todėl mes su jumis privalom daryti
skirtingo modeliavimo. Klasikinis modeliavimas, kada šitas apeksas taip yra žemesnis, ne aukštesnis atvirkščiai, o mūsų palei tos šoninės apatinės paralelės mes su jumis matom daug, daug mažesnę arką. Nu, vat pavyzdžiui, jeigu ant šito nago kvadrato būtų pas mane arka, nu, va čia yra apie 35%, jeigu būtų arka apie 15%, tai būtų klasikinis modeliavimas. Viršutinių formų pasirinkimas priklauso nuo nago formos. Nuo nago formos. Ir, tu aš čia tą išjungsiu, ir jeigu jūsų klientas girdi, super, jeigu jūsų klientas nori arkinio stiliaus, mes imam vienų formelių. Jeigu nori klasikinio stiliaus, mes imam kitų formelių. Šiandien mes dirbsim su jumis formelėm, kurie vadinasi universal ir su tom formelėm, vat būtent su universal, mes galim padaryti, vat žiūrėkit, formas kvadratas, ovalas, pipe, migdolas ir rusiškas migdolas. Vat tokių formų mes galim su jumis daryti ir šitos formos pas mus gausis. Toliau. Tuo sekundę. Taip, dydis priklauso nuo nago formos. Šiandien mes su jumis viršutinių formų. Šiandien mes su jumis išmoksim ir išsirinkti patį dydį ir žinoti, kad pavyzdžiui, kvadratui mes su jumis imam dviejų arba vieną plus išmerą, ovalui mes imam lygiai viens prie vieno, paipui lygiai taip pat, migdolui mes renkam mažesnę. Todėl jums reikia vat, visą šitą jogą, kurią mes darysim su jumis, jums reikia ją išmokti, užsirašyti ir galėsit labai greitai pritaikyti viršutinių formelių. Iš tikrųjų, viršutinės formos tai yra bumas, tai yra super, nes jūs beveik visų formų galit padaryti drąsiai su juom, be jokių problemų. Vienintelis dalykas, ką reikia išmokti. Toliau, žiūrėkit, va čia pavyzdžiui formos, kurių mes padarėm su viršutiniam formelėm ir tai buvo, va šitos formos buvo padarytos būtent su universal formelė. Taip, jūs matot ir kvadratą, ir matot migdolą. Tokia saloninė labai trumpa ir paprasta. Skirtumas tarp nagų tipų ir viršutinių formelių. Nagai yra, kurie auga tiesai, nagai yra, kurie yra onichogrifiniai, kas nežino, nes čia yra pradinukų. Onichogrifiniai, čia nagai, kurie auga į apačią. Ir nagai, kurie auga aukštin. Tai mes galim pritaikyti viršutinių formelių visiems tiem tipams nagų. Vienintelį, ką jums reikia žinoti, kad nagams, kurie auga aukštin, bus tai daug sunkiau pritaikyti. Ir jums reikės šokti ten, nu, belenkokią jogą daryti, todėl kad jums bus nepatogu būtent jūsų nu, pritaikymas pačios lempos. O visa kita yra be problemų. Onichogrifiniams nagams, kada nagas yra labai labai stipriai žiūrintis į apačią, jums reikia statyti ale į apačią. Bet visą tai aš parodysiu jums dar ant praktikos. Nu, su nagais, kurie auga tiesi, iš vis jokių problemų nėra, jums čia reikia orientuotis į šoninę apatinę paralelę. Todėl jokių problemų pas mus būtent su tipais nagų nu, nėra. Jūs galit bet kokiam tipui nagų statyti bet kokią formelę ir daryti bet kokį prieauginimą. Toliau, pradinukės, tuo aš pasakysiu dar tokį dalyką. Jums dar svarbu, nes čia yra ir pradinukės, čia yra labai skirtinga grupė. Jums svarbu žinoti, kad apiksas ant skirtingų tipų nagų, jisai yra skirtingas ir jūs tai matysit būtent ant praktikos. Galit savo pažymėti, mergaitės,
apiksai nagams, kurie auga tiesiai. Tai yra viena trečioji dalis natūralaus, stabdau video, natūralaus nago ilgio. Pavyzdžiui, pas mus yra nagiukas. Jūs dalinat natūralų nagą į tris dalis ir gaunat vieną trečioji, kuria yra arčiau kutikulos. Tai yra apiksas. Nagams, kurie auga į apačią, apiksas yra tuoj pačioj vietoj, viena trečioji dalis. Bet nagams, kurie auga į viršų, apiksas yra viena antroji. Čia yra labai, labai svarbus dalykas, todėl kad jums reikės statyti formelių ir nagams, kurie auga į viršų, būna taip, kad trūksta apiksų. Jums tik tai jų reikės dadidinėti. Taigi, kokių būna formelių? Formelių būna, žiūrėkit, yra tiesių, taip, yra tiesių formelių, čia yra arkinės formelės, arką mes jų vadinam, ir čia yra universalios formelės. Tai dar kartą, formelių yra, kurie atitinka moderniam modeliavimui, ir yra formelių, kurie atitinka tam klasikiniam stiliui modeliavimui. Taip, jungiam toliau ir einam toliau. Dirbtinių nagų architektūra, čia mes jau su jumis praėjom. Ir čia galit, stabdau video, čia galit savo pažymėti, kad kaip jums bus paprasčiau dirbti. Pavyzdžiui, jeigu jūs planuojate daryti kvadratą, klasikinį, vat, atkreipkite dėmesį Airija, United Kingdom, Vokietija, Norvegija, visos mergaitės, nepripranta prie jūsų klientai, ypač jeigu jos yra nelietuvės, jie nepripranta prie mūsų nagų, kurie yra tiesus. Aš turėjau patirties savo Ispanijoje ir, sakau, aš padarau tų arkinių nagų, jie žiūri ir sako, gražu, man netinka. Tai davai gal padarom alia į apačią. Todėl alia į apačią, tai vat kvadratas, ovalas, taip migdolas, mes darom su jumis su formelėm, kurie vadinasi universal, almant migdolas ir viskas. Formos, kurios yra arkinės, mes su jumis darom su formelėm, arkinės tai yra full set at mūsų puslapio ir formas, kurios vadinasi ark. Mes galim su jumis padaryti rusišką migdolą, taip tiesų, vat, kuriuo aš jūs matėt, kas matė mane vakar. Vat, taip parodysiu, vat, aha. Vat taip jūs matot. Vat šitie nagai buvo padaryti su formelėm, kurie vadinasi arką. Full set, sorry. Todėl ir jums vat tas klausimas, ar jums reikia pirkti vienų viršutinių formų, ar daug, tai viskas priklauso nuo to, koks yra pasirinkimas jūsų klienčių. Kaip aš jūsų vietoj padaryčiau vat tą pasirinkimą klienčių? Paimkit, prisiminkit savo klienčių, pas jūs yra apie 100. Daugiau mes realiai aptarnauti negalim. Kiekvienas meistras turi apie 100 klienčių. Todėl jūs paimat ir su eilutė surašot. Vat šitą nešiuoja daugiausiai, pavyzdžiui, kvadratą, šitą nešiuoja migdolą, šitą nešiuoja tą, ir jūs galėsit savo padaryti tokį, procentą, taip, suprasti, kiek tiksliai pas jūs kvadratą nešiuoja, kiek tiksliai ką. Ir tada jūs suprasit, ar jums to reikia pirkti labai daug visokių formelių. Nes vis tiek, labai yra meistrų sunku perkelti, pavyzdžiui, jinai nešiuodavo klasikinį kvadratą, jūs jai nusipirkat va tų formų, kurie vadinasi full set ir sakot, davai tau padarom rusišką migdolą. Daugiausiai, kad jinai padarys vieną kartą, o antrą kartą jinai ateis ir pasakys, aš vis tiek nožiu tą savo kvadratą ir kam tada jau, kaip sakoma, pirkti to, ką nereikia. Todėl prieš perkant labai daug, nes formų, jūs matot, jų yra jau 4 formos, tai yra labai daug, prieš perkant formų ir prieš darant, nes į formų dabar reikia investuoti, pas jūs rinkinukose yra jų po 2.
Taip, jų yra po du, po dvi formas. Jums, kad normaliai dirbti, jų vis tiek, nu, jie bus nešvarus, jų galima taip, jų galima išvalyti su servitėlė iš Lidlo paprastu, bet jie bus nešvarus ir jūs norėsit, kad tų formų būtų daugiau. Ir jums normaliai reikia apsipirkti tom formelėm. Vienas pakas kainuoja 15 eurų. Dauginami 4, tai beveik 100 eurų yra į tik formelės. Todėl dar kartą apgalvokit, ko jums iš to, iš to reikia, iš tų formų, kurių mes su jumis turim. Taip, nuo šitą jūs supratot, kad mes darom, tai aš papasakau, video kartuojasi, dirbtinio nagu, va. Dabar svarbus yra slaidas, todėl kad, žiūrėkit, tos mergaitės, kurios yra pradinukės, jums reikia suprasti, kad aš čia piešiu vidutinę nago liniją. Ir jums reikės realiai dviejų vidutinio nago linijų. Jums reikia tą, kurią bus ant viršaus, kada jūs klijuosit formelę, ir tą, kurią iš apačios. Va šitas prieauginimas, kurį jūs matot ir žaliai, ir skaidriai, tai yra lietas prancūzas, buvo padarytas su viršutiniam formom. Ir jums reikia orientuotis į šoninę apatinę paralelę, kurią jūs dabar matot. Šoninę apatinę paralelę. O ant viršaus jūs matot liniją, kurią mes vadinam viršutinę arkos liniją. Taip, tai yra, jūs matot mano, jo, jūs matot ir mano tą labai gerai. Tai yra mūsų, pavyzdžiui, va čia yra mūsų apeksas, turėtų būti taip, va čia ataugia nagas ir va čia yra galiukas. Va tai yra dirbtinio nago architektūra jau po keletą savaičių. Tai dar kartą, pradinukės, kada jūs lipdysit mūsų viršutinę formą, jūs orientuojatės į šitą šoninę apatinę paralelę. Užsirašykit savo šitą terminą, nes aš kiekvieną video naudosiu šitą terminą. Paskui sekantis dalykas, jums reikia orientuotis į viršutinę va tą liniją. Tai yra dvi svarbios jums dalykai, svarbus jums dalykai, į kurių jums reikia orientuotis. Va šitą šoninę apatinę paralelę, kaip mes ją sprendžiam. Jinai išeina iš mūsų paralelės natūralaus nago, nu matot, vat, jinai eina ir jinai turi eiti tiesiai, lygiai taip pat. Bet šitą šoninę apatinę paralelę, jinai turi būti paralelė jūsų vidutiniai nago linijai. Va čia, šitoj vietoj. Vat šitoj vietoj. Tai vat jūs užrašot savo tokius terminus ir dabar jūs žinot šitų terminų. Toliau, ant žalio nago, jūs galit pažiūrėti lygiai tokią pat istoriją. Žiūrėkit. Ir vat šitas slaidas jums iš tikrųjų atsako į jūsų pavyzdžiui klausimą, kuris galit drąsiai man užduoti. Žana, ar galima daryti korekciją? Nu taip, galima ir reikia daryti korekciją su viršutiniam formom, todėl kad jūs labai mažai dirbdžiuosit. Šoninė apatinė, viršutinė linija ir čia yra mūsų dilė kaip eis kvadratui. Va dabar pradinukės gali savo pažymėti, kad kvadratas tai yra labai tokia geometrinė forma, tai yra grinai pražyba, geometrija, matematika, kada viršutinė linija, taip, apeksas galiukas ir šoninė apatinė, tai yra dvi paralelės, o tarp jų eina perpendikuliaras, kuris duoda mums čia ir čia, po 90 laipsnių kampus ir mes tada gaunam su jumis kvadratą. Gerai, einam toliau. Polimerizavimas ir spaudimas. Polimerizavimas ir spaudimas su viršutiniam formom eina čiučiut kitaip, negu paprastai eina būtent, nu, vat, kada mes darom prieauginimą ir polimerizuojam.
skaidrus akrigėlės, kurį mes naudosim, jisai po viršutiniam formom, taip, viršutinė forma jinai yra skaidrė, jinai praleidžia labai gerai spindulių, bet reikia dadėti plus 5 sekundės prie to, ką jūs pripratot, nes jinai vis tiek yra, kažkoks storumas, taip, tos viršutinės formas. Ir plus 5 sekundės reikia dadėti prie įprasto jūsų polimerizavimo. Jeigu yra skaidrus pas jūs akrigėlis, jums polimerizavimas pilnas po viršutinę formą bus kažkur 30 sekundžių. Kaip darau aš ir kada aš spaudžiu viršutinę formą su skaidriu akrigėliu? Vat kada aš pilnai darau būtent skaidrų nagą. Mes dedam su jumis į viršutinę formelę skaidrų akrigėlį, lipdom, klijuojam ir kažkur 15 sekundžių lempoj ištraukiam, nuimam pavyzdžiui viršutinę formą ir spaudžiam. Taigi, skaidrių akrigėlį reikia polimerizuoti po 15-20 sekundžių. Dar labai priklauso nuo medžiagos. Aš žinau, kad mūsų grupė yra labai daug mergaičių, kurios naudoja kitų priemonių. Kitos priemonės yra geros. Mes nieko niekada nesakysim, kad priemonės yra blogos, bet gali būti priemonės trupučiuką kitaip polimerizuojasi. Jeigu jūs turit mūsų priemonių, tai jūs grinai darot, kaip aš sakau, ir jūs tada turėsit tą rezultatą. Jeigu jūs dirbsit su kitom markom, tai galit su jum dirbti, viskas yra tvarkoj. Tik tai vienintelis dalykas, kai kur, pavyzdžiui, įmonės skaidrus yra netoks skaidrus pas mus, kaip pas mus, ir ten yra daugiau akrilo dalelių ir polimerizavimas trunka plus 5 dar sekundės. Tai jums reikia išbandyti. Tai dar kartą, nėra jokių problemų dirbti su kitom įmonėm, čia viskas yra super. Toliau, rožinės akrigėlės arba skaidrus kamufliažas. Rožinės akrigėlės tai tas, kuris, pavyzdžiui, iš mūsų vadinasi Milky Way's. Aš greitai kalbu ir Milky Way's. Arba toksai vos permatomas kamufliažas. Nu, tipo ale kamufliažas, bet toksai vis tiek praleidžia ten, matosi tas nagas. Šitokie kamufliažai, jie polimerizuojasi ir jų spaudimas kažkur yra po 20-30 sekundžių. Žymėkit savo. Ir labai pigmentuoti kamufliažai, pavyzdžiui, mūsų skinas, čia įeina pigmentuotas kamufliažas, jį reikia polimerizuoti po 30 sekundžių. O baltą, kas gavo baltą į rinkinuką, jį reikia polimerizuoti po minutės. Žymėkit savo, jūs maišysit su blizgučiais, jūs dadėsit dar pigmentą, tai kada jūs dadėdat blizgučių ar pigmentą, polimerizavimas dar dasideda plus 10-20 sekundžių. Dar priklauso nuo to, kiek jūs įdėjot pigmento. Ar labai aš greitai kalbu, atrašykit man į čatą, greitai ar negreitai? Ar jūs galite suspėti užsirašyti, nes realiai labai greitai stengiasi kalbėti. Viskas tvarkuoja, suspėjot užsirašyti. Kol jūs man į čatą rašot, aš jums viską sakėjau. Ne visai. Sakau, aš labai greitai jo. Dar pavyzdžiui, mes su jumis va čia galim pažymėti savo, vos lėčiau, gal vos, okei. Galim dar savo tokį dalyką pažymėti, kad, pavyzdžiui, mano raudoni nagai, tai buvo skaidrus gėlis, ten buvo damaišytas baltas dažas, ten dar buvo damaišyti raudonas dar dažas. Ir šitas raudonas dažas man davė va šitą labai tokią
raudonumą, nu, tokia raudonas, aš gavau tokią raudoną akrigėlį. Tai vat polimerizavimas šitų mano raudonų galiukų truko 2 minutės. 2 minutės. Tai kuo daugiau pigmento yra mūsų akrigėlė, tuo daugiau trunka pas polimerizavimas. Jūs tai turit žinoti. Ir kada maišysit kažką, jūs turit žinoti, kad kuo daugiau jūs įdedat pigmento, tuo lėčiau vyksta polimerizavimas. Nedėkit daugiau negu 5%, 5% nuo visos jūsų masės akrigėlio kažkokio pigmento, ne daugiau negu 5%. Jeigu jūs įdėsit daugiau, gali būti taip, kad jisai paprastai nesustinks. Jeigu pas jūs nestinks, tada dėkit skaidraus akrigėlio. Gerai, tai va tiek yra apie polimerizavimą. Polimerizavimas, spaudimas, tai juo mes jau kalbėjom. Taip, va šitie visi nagai, kurių jūs matot dabar at nuotraukas, jie yra labai gražus ir tai yra, vat, ką mes šiandien su jumis darysim. Pas paprasčiausias dizainas, kurį galima padaryti, pas gražiausias dizainas, taigi paruoškit visų blizgučių, kuo stambesnių blizgučių, to geriau. Galima, nu, nežinau, kažkokiu ten folijų, kažkas gavo folijų iš mūsų rinkinukose yra. Dar jūs ten turėjot broken glass foliją, kurią galima nukirpti ir įdėti pas mus į, nu, vat, į visą tą formelį. Tai vat šiandien mūsų vat toks dizainas bus labai labai fainas ir labai paprastas. Ir aš jums siūlau, kol negausit jūs gražiai formos, vat šitos šiandienos, nes jinai yra bazinė forma, tai tuo daugiau aš jums nesiūlau toliau eiti, sekantį žingsnį daryti. Su šitom formelėm, kurių jūs šiandien, nu va, su kuriom jūs šiandien darysit, jūs galit gauti kvadratą arba migdolą, bet pas jūs šiandien bus kvadratas, nu tokia bazinė forma. Kaip padaryti vienodo ilgio nagus ant dviejų rankų? Žymėjimas žymėkliu. Paimkit markerį, rusų kalba vadinasi markerį. Ir kaip jums iš vis aš siūlau dirbti su klientėm, ateina pas jūs klientas, jūs tai nedarot vieną nagą, šiandien jums reikia namų darbas padaryti tik vieną nagą, taip, bet jūs tai nedarot vieną nagą, tai pas jūs ateina klientas, jūs paimat, atidarot jūsų dėžutę ir išsirenkat klientė kiekvieno nago, atskirai, va taip sudėdat 1, 2, 3, 10. Gerai? Taip jūs dirbsit daug, daug greičiau. Kada visų išmiau. Paskui jūs paimat žymėklį ir matuojat, kokius ilgius jums reikia daryti jūsų nagus. Matuojat. Toliau, pažymėkit savo iš karto, kol mes va, turim tokį slaidą, kad 3 nagai tai yra rodomasis, didelis pirštas mūsų, bevardas, jie turi turėti vienodą ilgį. Vienodą ilgį. O mūsų didelis pirštas, aš laukiu, nes čia yra svarbi informacija, kurią reikia užsirašyti savo. O mūsų, va šitas pirštas, šitas vidurinės, sorry vadinasi, šitas didelis. O didelis pirštas turi turėti plus 2 mm nuo šitų 3, kurie mes skaitom kaip pagrindinius. O mažylis turi būti minus 2 mm. Tai yra labai labai patogu žymėti visą tą dalyką ant formelių.
Aš laukiu ir kartuoju dar kartą. Tie tris nagai, rodomasis, vidurinės, bevardės, vienuodė. Mažylius minus 2 mm, šitas didelis plus 2 mm. Stiliai ir viršutinių formų pasirinkimas. Dabar jūs matot ant paveiksliukų, čia yra mokinės darbas. Taip, jūs matot nagus, kurie yra ale padaryti tokį natural style. Nu, dar kartą, ne visi klientai nori tokių stiprių, didelių, dirbtinių nagų. Kai kurie klientai vis tiek nori gauti nagus, kurie yra, nu, tokie plonučiai, yra tokie klientai. Tai vat natural style, kaip aš jų vadinu, mes naudojam akrigėlės plonai, o paskui ant viršaus mes galim naudoti rubber bazę arba savame išlyginančią medžiagą. Čia jūs galit naudoti formelių, kurie vadinasi arka, arba kurie vadinasi, pavyzdžiui, universal. Ir dirbtiniai nagai, kurie yra tvirti, kurie turi apiksų, kurie turi stresų, mes jau galim naudoti visų mūsų tų formelių, kurių mes turim, va tą pasirinkimą. Bet jūs turit žinoti, kad ne visi klientai to nori. Jūs, pavyzdžiui, galite uždėti ploną pagrindą su viršutinėm formom, kurie vadinasi arka. Grinai klijuoji, darai padą ir ant viršaus uždedi rubber bazę ir sulygini ir gauni tokį natural style nagus. Taip, varom toliau. Ar suspėjot viską? Taip. Aš suspėjau, tai čia tą man parašykit pliusiukus ir mes galėsim. Taip. Tuoj mes pamatysim labai svarbų slaidą. Tai bus pliusiukai, super. Tai slaidas bus apie tai, kokių klaidų. Stabdau slaidą. Kokių klaidų mes su jumis darom, kada mes klijuojam formą. Vat šitą slaidą aš jums siūlau atkreipti labai dėmesį, todėl kad labai dažnai darom vat tą patį istoriją. Arba šitą istoriją mes su jumis darom, kada nepraeinam apmokymus. Nu, pirma, žiūrėkit, mes klijuojam šitą slaidą ir, pavyzdžiui, priklijuojam labai arti kutikulos. Va čia jūs matot tokią būgnelį, nu, va tokį labai kalniuką. Tai rašykit, klaidos su viršutiniam formam. Pirma, labai arti priejom prie kutikulos. Pirma klaida, tai labai arti priejom prie kutikulos. Kada mes prieinam su jumis arti prie kutikulos, vis tiek kažkiek medžiagos gali išlysti iš mūsų formelės. Kada medžiaga išlenda iš formelės, jinai kur važiuoja? Jinai važiuoja realiai prie mūsų kutikulos. Ir paskui jums bus labai sunku atlipinti, nu vat kažkaip atklijuoti, atstumti, išskirti vat jūsų kutikulę ir akrigėlį. Kas bus po to? Po to iš karto bus atšokimas. Tai vat šita klaida, jinai yra labai labai svarbi. Sakantė, antrą klaidą, tai kada mes su jumis turim labai daug medžiagos prikrautos į patį formelę. Kas bus? Jūs paimat formelę, įdėjot labai daug medžiagos, čiučiut vos paspaudžiat ir pas jūs vėl medžiaga limpa į kutikulę. Antrą klaidą, labai daug medžiagos. O kiek reikia tos medžiagos? Kiek? Labai geras klausimas. Aš jums galiu atsakyti drąsiai. Realiai tos medžiagos storumas vidui turi būti ne daugiau negu 1,5
milimetrais. Kaip galima tai pamatuoti? Egzistuoja tokių matuoklių, kurie matuoja storumus, jie yra parduotuvėse, kur kanceliarinės prekes. Tai vat jums reikia tuos medžiagos dėti storumas 1,5 mm. O šalia tuos, va žiūrėkit, va čia mes dedam 1,5, palei vat ten, kur turi būti mūsų stresas, taip? O šituose vietose, va čia, kur yra mūsų kutikulė, mes dedam aišku ploniau, nes mums daugiau ten medžiagos tiek nereikia. Todėl mūsų ir uždėjimas pačios medžiagos turi būti logiškas. Tai mūsų antra, taip, antra, kaip vadinasi šios formelės tipas, universal. Universalės. Jie niekaip nevadinasi. Mes, nu, man dėl to, kad žinot, kaip, kas yra pirmas iš trenerių, tas ir vadina. Tai aš kaip žmogus, kuris Europoje vienas iš pirmiausių dirba su formelėm, aš niekur nepraėjau jokių mokymų nei Rusijoje, nei kur. Aš esu iš tų trenerių, kurie daro, kurie kūrė, o ne iš tų, kurie kopijuoja. Tai vat aš pati ir sugalvoju, kad čia yra universalios, nes su jo galima, su jų pagalba galima padaryti labai daug darbų. Tai mes su jumis prisiminam, čia yra universal ir tarpusavę taip ir vadinsim. Tai vat mūsų, man atrodo, antra klaida, ar trečia, aš jau viską praradau mintį, trečia ar antra, kada žinosi, kaip vadinti. Antra, tai mūsų klaida yra tame, kada mes dedam labai, labai daug medžiagos ir dedam ją nelogiškai. Dabar trečia klaida mūsų, kada mes pasirenkam su jumis formelį neteisyklingo dydžio. Aš žiūrėkit, kaip aš matau. Va čia yra mano šoninė apatinė paralelė natūralaus nago. Žiūrėkit, mano va šitą pilytę važiuoja. Čia yra natūralaus nago šoninė apatinė paralelė ir tarp viršutinės formos ir tarp nagučio aš turiu va tokį didelį atstumą. Tai, nu nėra tai, aišku, čia nėra baisi klaida, bet kokia klaida galima ištaisyti. Bet tai skaitosi klaida. Jeigu jūs darot kvadratą, jums vat šitą vietą teks dadėti. Jūs priklijavot formelę, suspaudėt, viskas yra tvarkoj, bet jums teks dadėti, nes čia bus tuščia. Galima, pavyzdžiui, išsirinkti formelę, kuria bus vat tokia didesnė, nu vat arba viens prie vieno ir jums bus daug paprasčiau dirbti. Nėra labai didelės klaidos, nes skaitosi tai labai didelė klaida. Mes nenumirsim nuo jos, galima visą laiką dadėti. Bet va tas mūsų pasirinkimas būtų pas geriausias. Dabar tuo sekundę aš dar prisiminsiu, mes užrašėm trijų klaidų. Toliau, sekanti mūsų klaida ketvirta būtų, kada mes su jumis užmirštam spausti. Jeigu pas mus yra nagai labai platus, o šitos formelės, jas nėra labai gaubtos, jų reikia būtinai suspausti, tai vat ketvirta klaida, kada mes užmirštam su jumis spausti. Užsirašykit savo. Taip. Nu, lygiai viską pripasakojau. Nu, va tokiu pagrindiniu klaidu aš viską pripasakojau. Pagrindinės, va čia jos yra įvardintos. Pagrindinės klaidos daug medžiagos, akrigėlės per arti prie kutikulos, mes čia kalbėjom, per plonas ar per storas. Va šitą klaidą mes grįžtam čia ir aš jums papaiškinsiu, kas tai yra. Labai dažnai, kada jūs klijuojat, jūs su savo pirštais laikot ne šitoj vietoj, kur laikysiu aš. Jums su savo pirštais reikia laikyti formelę čia. O paima mergaitę ir paima, pavyzdžiui, su savo dideliu pirštu ar surodama ir prispaudžia per vidurį. Nu, vat paima ir hop, vat taip prispaudžia. Kas atsitinka?
eina toksai didelis spaudimas, medžiaga lenda pro visus kraštus ir šitoj vietoj tada neužtenka medžiagos. Per plonai užsideda medžiaga. Dažniausiai va, šita klaida eina tik dėl to, va šita klaida. Nu, mes galim ją parašyti penktą. Dėl to, kad buvo prispausta su savo pirštais. Jūs matysit mano judesių, aš tai darysiu ir aš visą laiką laikysiu formelę vat, ant galiukų. Tik galiukas. Tik galiukas. Nu, dar apibendrinsim. Trūksta šuonuose, bet čia mes jau su jumis supratom. Trūksta šuonuose, kada yra neteisyklingas formelės pasirinkimas. Ai, vat, ir mūsų šešta klaida, tai neteisyklingas centravimas palei centrinę piršto liniją. Kreivai gaunat nagus. Tai taip pat labai dažna. Tai vat šešios, va čia yra penkios įvardintos, aš ką tik sugalvoju jums dar šeštą klaidą, ką aš mačiau per visus savo kursus. Iš tikrųjų šitą kursą jau praėjo gal, nu, iki 100-150 žmonių. Dauguma iš jų, galite pakartoti šešestoj, dauguma iš jų dirba. Dauguma iš jų dirba, realiai. Technika nėra sunkia. Žiūrėkit, kartuojam dar kartą mūsų klaidų. Per daug medžiagos mes tai matėm, kada pas mus va čia išlenda šalia kutiklos. Tai yra per daug medžiagos. Toliau, akrygėlis per arti prie kutikulos, kada jūs patį formelę stumėt ir priklyjuojat labai per arti prie kutikulos. Per storas ar per plonas vidui storumas, vat pačios medžiagos. Trūksta šuonose, tai kada neteisyklingas yra pasirinkimas pačios formelės. Jinai yra per maža. Toliau, viršutinės formos centravimas ir nagai gaunasi kreivai. Tai mūsų penkta yra klaida. Ir šešta klaida. Neteisyklingas uždėjimas vidui pačios formelės. Labai dažnai pačioj formeliai deda storiau, negu reikia, arba ploniau, negu reikia. Nėra va to storumo, kurį aš sakiau, 1,5 mm. Ir va čia yra mūsų pagrindinės klaidos. Ir dar, tada gal jau septinta, užmirštam daspausti, užmirštam prispausti nagą, o spausim mes link stres zonas. Va čia yra mūsų stres zona. Laukiam sekančio slaido, jisai yra labai geras, va čia. Tai yra mūsų kvadratas. Kodėl aš jums sakiau, kad šitas kursas tinka pradinukams, nes aš tiems, kurie yra labai seni meistrai, aš jums primisiu, kaip reikia daryti kvadratą, o pradinukai jūs pradedat nuo pat pradžios ir mato tą kvadratą, kokia turi būti architektūra. Nu ką, šiandien pas mus kvadratas. Kvadratas turi dviejų paralelių. Kvadratas turi dviejų paralelių. Tai yra natūralaus nago paralelės, mes turim jų pratesti, taip, viena paralelė, kita paralelė ir mūsų galiukas turi eiti tiesus. Tai yra mūsų tokia kvadrato architektūra. Ir iš vis, vat, visos formos jums reikia nu, žinoti tų pačių svarbiausių terminų, kurių mes naudojam. Tai yra paralelė, tai yra laisvas kraštas, tai yra dar viena paralelė. Ir tuo aš grįšiu dar prie vieno slaido. Ir tai yra šoninė apatinė paralelė. Nu, vat, realiai dar apiksas ir stres zonos.
Tai vat patys pagrindiniai jūsų terminai, su kuriais mes dirbsim ir be kurių, be terminų mes realiai nebegalim su jumis gyventi, nes mes tada su jumis nesuprantam viens kitos. Aš labai stengiuosi taip, kad mūsų nu, bendravimas būtų labai aukšto lygio, man labai pačiai patinka, nes tada mes rodom viens kitam, kad mes esam išsilavinę būtent šitoj temai. Todėl labai prašau, kada jūs rašysit čiate, vat man trūksta, kuo trūksta, šoninės, apatinės paralelės. Gerai, kad būtų visi suprastų, o ne ten, nu man va ten šonuose trūksta, nu šonuose, šonas pas mus yra didelis, šonas yra ir viena paralelė, vat šita, grinai, kuria yra, jeigu žiūrint tiesiai nagą, ir šonas yra šoninė apatinė, tai yra du skirtingi dalykai, todėl jums jų reikia prisiminti, gerai? Varom toliau, kvadratas. Kvadratas, kada mes dildžiuosim, čia nesvarbu, ar tai sudilė, ar nesudilė, aš čia jums aiškinu pati architektūrą, kurią jums yra svarbi. Ir kada jūs dildžiuosit be manęs, jūs galit grįžti prie šitų slaidų ir matysit, kad kaip tai daroma. Va čia mums svarbu išgauti va šitą labai tiesą liniją, taip, kurią mes turim va šitoj vietoj. Todėl mes statom su jumis mūsų dildę ir dildė pas mus, matot, važiuoja tiesiai ir jinai mums sudaro va tą teisiklingą laisvą kraštą kvadrato. Toliau kvadratas. Nu, matot, vieną paralelę, kitą paralelę, čia mes važinėjam su dilė. Vieną paralelę, kitą paralelę. Sekantis slaidas. Tai yra darbas šalia kutikulos. Žiūrėkit, kokia yra istorija su darbu šalia kutikulos. Labai daug meistrų dirba su su angaliukais, kurie vadinasi eglutės. Man asmeniškai eglutės nebepatinka dėl to, kad eglutės, tie angaliukai, jie yra, kaip čia taip pasakyt, vat kada ant eglutės, vat šitoj vietoj, kur yra pats galiukas, ten pats abrazyvas, jisai yra labai labai švelnus. Ir jisai neatitinka tam abrazyvui, kuris yra eglutės gale. Tai vat eglutės gale, atsiprašau, eglutė yra labai aštri, o galiukas yra labai švelnus. Ir kada man realiai reikia prieiti prie kutikulos, man tas akrigėlis labai prilimpa prie pačio angaliuko ir išeina, kad man tą angaliuką reikia pastoviai valyti. Va čia yra mano pasirinkimas angaliu. Jūs aišku darot, kaip jūs norit, kaip jums patogiau ir tą, ką jūs turit. Ir jums reikės valyti va šitą zoną. Nevalyti šitą zoną jums nebeišės dėl to, kad kada jūs prispausit jūsų formelę, grįžtam į šitą slaidą, vis tiek kažkiek medžiagos išlenda iš šitos zonas, va čia. Ir vis tiek šitoj zonai jums reikės kažką ten kažką kurti. Taip, va čia grįžtam. Ir vis tiek reikės valyti. Toliau, žiūrėkit, vat šitas judesis, jisai yra siūlomas tik tiems, kas nori iš šiandienos darbą, ką mes darysim, padaryti tokį labiau arkinį, labiau modernų modeliavimą. Nes mūsų formelės, jos eina ale į apačią. O tos, kurios nori, kad nagai būtų tiesus, jums reikės va taip daryti. Bet čia, sakau, čia yra labai aukštas lygis meistrų. Tai vat kas bus labai aukšto lygio, galėsit naudoti eglutė ar flame. Dar kartą. Aš naudoju vat tokią kaip
kaip čia pavadinti, nu tokį labai aštrų angaliuką. Kitos Morka gal, naudoja. Morka gal. Kokia? Kažkas sako kažką. Parašykite čia tą, ką norėt pasakyti. Aš naudoju va šitą labai aštrų angaliuką, morką. Nu, ne visai, morka būtų tokia. Nu, gerai, tegul būtų morka. Gerai, naudoju va tokią morkytę. Pas mus parduotuvė, jinai vadinasi 04. Bet yra, kas naudoja eglučių. Nesvarbu, jūs naudojat, ką jums patinka. Man eglutės asmeniškai nepatinka dėl to, kad aš jums jau pasakoju, kad yra skirtumas galiuko ir kūno abrazyvas labai skirtingas. Man nepatinka, todėl aš nedirbu. O jūs darysit kaip norit. Ir jūs matysit, kad jūsų, vat vėl praktiku, jūs matysit, kad jums reikės valyti jūsų angaliukų labai dažnai. Jums reikės jūsų toksai šipetylės metalinės, todėl, kad akrigėlis labai stipriai prilimpa prie angaliukų. Nu, čia yra akrigėlio savybė. Ir va čia yra dildžiavimo schemoj. Taip, stop, grįžtam. Grįžtam prie dar vieno, prie šito slaido. Grįžtam prie šito, va. Jeigu jūs daro tiesių nagų, čia nebūtina, čia toms, kurias nori, taip neapneša. Taip, keramika taip neapsineša, taip akrigėlė. Kaip apsineša, stipriai labai apsineša kietmetalas. Taip tiesa. Tai kas daro, nori padaryti modernių nagų, jūs padarot vat šitą liniją tiesiai nuo apikso iki galiuko, tai tada jums reikės daryti ir šitą judesį, kurio nedarys kitos mergaitės. Jums reikės sujungti vat šitą liniją, taip, ir šoninę apatinę paralelę. Dar kartą, ką aš noriu pasakyti. Kada mes darom su viršutiniam formom, yra du stiliai nagų, taip, modernos modeliavimas ir klasikinis. Kada mes darom su jomis su viršutiniam formom, modernų modeliavimą, pas mus dasideda dildžiavimas, nes mums reikia apiksą ir galiuką pastatyti ant vieno lygio. Dėl to, kad mes darom tų nagų tiesiai, mums reikia dar suapvalinti. Tuos, kuriuos norės daryti klasiką, joms nebereikia tiek daug judesių. Ir klientai realiai tai nesupranta. Klientams yra dzin. Nu, jie ne iki tokio lygio yra išsilavinę ir taip mato. Todėl aš jums labai rekomenduoju dirbti paprasčiau ir jūsų dildžiavimo schemą padaryti iš tiek dildžiavimo. Pirmas. Dildžiavimas laisvo krašto, antras dildžiavimas viena paralelė, kita paralelė, čia visas jūsų bus dildžiavimas. Toliau dildžiavimas šalia kutikulos, tuoj grįšim, pagaunu slaidą, nu vat šalia kutikulos jūs matėt baltą tą slaidą. Ir dildžiavimas šoninių apatinių paralelių. Tai išeina, jums reikia vienas žingsnis, antras, trečias, ketvirtas ir apačia. Tai vat tuos klasikinės stiliaus nagus su šitom formelėm mums realiai bus 4 žingsniai dildžiavimo. Jo bus labai mažai. Ir apačia. Nu, apačia bus visada. Be apačios mes negalim. Taip, varom toliau. Ar kol kas viskas yra aišku, parašykit man į čiatą. Tai yra iš pirmos grupės darbai. Tų darbų jau yra gal apie 300 pas mane nuotraukose. Nu, aš nedėjau kam judėti, nu, bet čia yra tam, kad jūs žinotum, kad misija yra įmanoma, nieko ten super stebuklingo jūs nematysit. Stiliai mes jau kalbėjom ir jau tada pradedam su jumis daryti. Pradedam.
Aš komentuosiu viską, ką aš čia darysiu. Nu, Zoom'as jisai vis tiek turi, nėra taip, kad labai labai kokybiškai, tai nėra įrašas, kuris buvo padarytas grinai iš telefono. Čia yra, nu, kaip sakau, gyvai viskas vyksta, todėl pradedam. Nu ką, man, čia yra mano natūralūs nagai, toje šita kamera netaip judės stipriai. Ir va, sustojam su kamera. Ir dabar man reikės nuimti gelinį laką. O jūs į čatą, jeigu kažką nesuprantat, jūs rašykit. Ir aš viską girdžiu, aš vietoj. Taigi, man reikia nuimti gelinį laką ir pradėti statyti formelį. Va čia pas mane guli jau formelės, kurias vadinasi Universal. Ir taip, nu, vat aš praleisiu tą. Kaip aš nuiminėjau, nes čia nieko ypatingo nėra, nėra ką žiūrėt. Taip. Jeigu pas jūs yra likučiai senos medžiagos, tai jūs jų paliekat kažkiek, labai, labai mažai. Matot, aš dabar naudoju tokį angaliuką. Man labai patinka angaliukai, kurie yra tiesus. Nu, beveik nenaudoju angaliukų, kurie yra... Nu, tokie kaip visokios ten bočkos, nu, man jie nepatinka, nes aš jų nekontroliuoju. Aš labai stengiasi dirbti su angaliukais, kurie yra tiesus. Jeigu yra likučiai medžiagos, mes ją paliekam čičiut, dėl to, kad nagai mes jų neturim suvaryti, nagai pavarksta ir nagai, nu, galim palikti kažkiek tos medžiagos. Toliau būtų sekantis labai fainas klausimas, ar reikia pilnai paruošti kutikulę, ar reikia pilnai padaryti tą manikiūrą. Taip, reikia pilnai daryti manikiūrą, nes dėl to, kad pas mus yra labai labai mažai dildžiavimo, todėl mums, mes galim pilnai daryti manikiūrą prieš darant ir prieš dirbant su viršutiniam formelėm. Taip, čia aš nuimu toliau visą medžiagą. Taip, kas neturi metalinio va tokio šipitėlio, labai rekomenduoju jums nusipirkti dėl to, kad nu, jūs be šito šipitėlio realiai neišgyvensit. Ir aš nuimu seną dizainą. Kas nežino, pradinukams pasakysiu, kad... Kada jūs nuimat seną medžiagą, jums reikia pasistengti nuimti pilnai visokių atšokimų, jeigu jūs jų turit. Jeigu jūs paliekat atšokimo, paskui šitą oro tarpas, ten gali įeiti kažkiek vandens, ten gali įeiti nu, oras, jeigu ten bus vanduo ir bus kažkoks drėgnumas, galit pamatyti paskui pilėsiu. Taip, pneudomonė, pseudomonė, nu, esmė, kad nagai gali būti žali. Todėl pasistengit maksimaliai nuimti medžiagą. Ką aš dar norėjau toje sekundę tokio labai labai svarbaus norėjau pasakyti. Toliau, toje sekundė prarandu mintę. Ką tik norėjau tokią svarbaus pasakyti. Pradinukės. Ir visos mergaitės, jeigu jūs turit modelių, tai jūs galite daryti ant modelių. Jeigu jūs neturit modelių, darykit ant savęs. Aš jums iš vis rekomenduoju daryti visą pirmą jūsų priauginimą vis tiek ant savęs. Modeliai tai yra labai gerai, bet modeliai, kada jūs nežinot, kaip tiksliai priklijuot tą formelį, tai pats va, tą pirmą nagą būtų labai gerai padaryti ant savęs. Toliau, čia yra trenerių ir visas filmavimas,
jeigu jūs darot video pačios, va, treneriams sakau, nedarykit su modeliais, jie negali prieiti taip prie kameros, kaip jūs tai galite prieiti. Taip, ir dabar pradedam paruošimą. Paruošimas. Visų pirma, paimam angaliuką, kuris vadinasi morkytė. Jis yra deimantinės ir su šitu deimantiniu angaliuku mes prieinam ir einam tarp kutikulos ir nago. Paskui mes paimam tą patį angaliuką ir ką tik aš padariau tokių judesių, aš atstūmiau kutikulą. Taip, aš nuimu dabar jo, kad fokusuotųsi. Ir dabar fokusuosis kamera ant manęs. Taip, dabar mes maksimaliai matot judesius tokius darom ir visas tas dalykas eina tarp kutikulos ir pačio nago. Parašykit man į čato pradinukai. Ar vat šitą informaciją jums reikalinga būtent apie kaip atstumti tos kutikulos, ar jūs viską žinot apie tą dalyką? Laukiu dabar į čatą. Ar čia yra visų tų, kas va. Nagas yra pilnai, nereikia, super. Nagas yra pilnai paruoštas. Nagas yra pilnai nereikia, ok. Taip. Nereikia. Aš matau, kad kažkodėl rašo tik dvi, o čia tai yra 17. Tai gal tada kažkaip jau bendrausiam. Nereikia. Gerai. Taip, toliau, trunka mūsų sekantis paruošimas, va šitą informaciją jums bus jau svarbesnė, kaip reikia paruošti pilnai mūsų, kažkas įsijungia, išjungit kamerą, aha, mums reikia prepas primeris, taip, ir aš dabar statau video ir dabar paaiškinsiu, šitą dalyką bus daug paprasčiau paaiškinti, būtent ant pačio nago. Jūsų visas paruošimas, jisai koks? Kutikulė ir dar vienas dalykas, tai yra laisvas kraštas. Jums nereikia jo nuimti. Jeigu jūs pripratot dirbti su paprastom formelėm, tai jūsų paprastos formelės jums reikia nuimti pilnai laisvą kraštą. Čia atvirkščiai nereikia nuimti laisvą kraštą, jums vienintelį dalyką reikia nuimti kraštus. Tuoj jūs tai matysit video. Aš dabar dedu prepas primeris. Nu, nieko čia sudėtingo nėra, nu, bet matot, viskas yra, kaip aš sakiau, gyvai. Ir jūs realiai matote rezultatų ir viską, kaip darosi. Nesugalvoju nieko. Taip, dabar mes imam formelių. Aš matau Sigitą. Jums reikia išjungti jūsų kamerą, bet aš nežinau, kaip ten viskas darosi. Taip, dabar yra formelės, kurios yra iš AliExpress. Aš jums noriu parodyti. Kom yra skirtumas, žiūrėkit, kokie jie yra gaupti, tai mums tūkių formelių, jeigu jūs jų turit, jūs jų galit naudoti. Bet Lietuvoj pas mus šitos dalykas yra nepopuliarus. Šitos formelės iš AliExpress, jas yra fainos, jos yra labai lankščios, nu, viskas yra gerai, bet labai gauptos. Ir mums yra, nu, mes nepriimam tokio stiliaus formelių, jas yra per daug išlenktos. Tai mes su jumis naudosim formelių, kurie yra universal ir kurie yra daugiau tiesios. Va čia aš jums rodau tų formelių. Matot, jau visur jie yra pažymėti, todėl kad ir jums reikia taip dirbti, kad būtų ilgiai. Jums reikia matuoti ilgių būtent su šitom, su markeriu.
Kaip nuimti va šitą markerį iš formelių, tai paprastai nuvalyti. Dabar pradedam matuoti, šitą mes nuvalom taip su servetėlė, dabar pradedam matuoti. Padedam vieną formelę, kad būtų pas mus palyginimui, padedam kitą formelę ir dabar aš pridėsiu prie savo nago ir jūs matysit, kaip tai realiai, kaip matuojasi dydžiai. Didelė ir maža, kad nu, būtų pas mus palyginimas. Kad būtų pas mus palyginimas. Tai pridedam šitą formelę, matom, kad nuo vieno augimo taško, kad šita yra per didelė, nu jau matosi. Realiai yra ant mano odos. Va tokia formelė mums netinka, nes jinai yra per didelė. Taigi atmetam tokį dalyką, atmetam ir mums ji nebetinkama. Taip, imam kitą formelę, nu matot, jinai, nu, realiai yra kaip kaluoša. Taip, pat imam kitą formelę, kuria yra maža, ir matom, kad pas mus trūksta šuonose. Žiūrėkit, aš ją pristatau, jinai iš karto atšoksta. Jinai net pati atšoksta dėl to, kad jinai yra maža. Ir man, kad ją jinai, kad prisiglaustų, man ją realiai reikia spausti. Labai yra nepatogu. Net pati formelė man parodo, kad taip negali būti. Nu, vat šonuose yra labai didelė atstumai. Tai vat yra, kaip aš jums ir rodžiau slaidę, tai yra labai didelė klaida. Ir dabar paimam formelę, kurią mums reikia priklijuoti nuo vieno augimo taško iki kito ir kad jinai pilnai apgaubtų mūsų nagą. Jeigu mes darom kvadratą, dabar statau čiučiut video ir jums sakau, pažymėkit, kvadratui mes vat, net matosi ant video, kad kvadratui mes imam plus vieną išmerą nuo to, kurio mums reikia. Tai dalykas žymėkit. Nes tada, kada jūs imsit tokią formelį, jums nebereikės klijuoti šoninių apatinių paralelių. Va čia yra idealiai formelė. Va, matot, jinai čiučiut yra didesnė, negu man reikia. Čiučiut jinai užlenda už mano odos, nelabai daug. Iš vienos ir iš kitos pusės, nedaug. Ar visus tai mato ir supranta? Statau video. Pliusiukus į četą, ar tas dalykas yra aiškus, nes video tai puikiai matosi, super, ok, varom. Tai yra kvadratui tam daroma, kad būtų šoninės apatinės, kad būtų mažiau darbo. Ir tą dalyką mes tai darom. Toliau, mes imam su jumis ir turim pažymėti ilgį. Ir žymim ilgius. Va čia aš jums rodau dar kartą. Jeigu būtų migduolas, tai tik tu va tokia formelė. Žiūrėkit, jinai idealiai prilenda prie mano naglių. Jeigu būtų migduolas arba ovalas, idealiai prilenda prie nagų. Nu, matosi, nuo vieno augimo taško iki kito augimo taško. Bet jeigu kvadratas, tai va, nu... Mes matom, kad turi būti plus vienas. Paskui mes turim su jumis pažymėti mūsų ilgius palieigą. Pirmą, mes išsirenkam visus išmerus, o antrą, mes žymėm su jumis ilgius. Jeigu pas jūs yra klientas, tai mes žymėm ilgius iš karto visiems 10 pirštų. Nu, toliau mums reikia paruošti su jumis tą medžiagą, su kuria mes dirbsim. Dar kartą sakau, kad vidurinės nagas, bevardės, rudomasis, tai turi būti vienodo ilgio. Nu, ir matot, va čia pas mane yra visa kolekcija mano visų nagų. Taip, toliau. Taip,
Dabar aš jums noriu priminti, aš jums jau vieną kartą sakiau, kad nagą reikia suplonėti kraštuose. Dabar aš jums dar kartą primenu, kad nereikia nuimti laisvą kraštą. Nes, dar kartą, laisvas kraštas, jisai jums atvirkščiai padės, o ne trukdys. Todėl, kad jums medžiaga išlys iš apačios, o laisvas kraštas neduos tai medžiagai prisiklijuoti prie mūsų hiponichių. Nu ką, paimam mūsų formelę ir jau pagaliau pradedam daryti mūsų nagą. Dabar jūs matysit, kad nagas darosi pilnai, dabar rubber bazė, bet čia nieko stebuklingo nėra. Ir vat, aš užmiršau, kad reikia nuimti šitas kraštus. Aš viską padildžiavau, padariau, bet va čia aš jums toj padarysiu, nuimsiu kraštus. Ką aš dar noriu pasakyti? Rubber bazė. Kad jūs galit visą tai kartuoti ir be dizainų. Kodėl aš video visur duodu visokius dizainus? Kodėl aš duodu jums lietų prancūzų? Nu, su manimi manoma daryti, kas yra sunkiau. Namuose jūs galėsite ir be dizaino pakartuoti. Ir jūs dabar matysit visą tą darbą su dizainu. Toliau jūs turėjot klausimą apie, ar būtinai reikia skaidraus gėlio. Skaidrus gėlis jums yra labai reikalingas dalykas, va šitą dalyką mes naudojam, kad tepti mūsų akrigėlį. Universal Liquid čia yra, nu vat, kad neprisilipintų tas akrigėlis prie teptuko. Mes turim mirkyti šitą skystį. Bet jūs, jeigu neturi skaidraus gėlio, tai imkit rubber bazę dizainui. Jos užtenka. Topas netinkamas. Nes toliau visas dizainas bus su klieru. Visi tie blizgučiai bus nu, įmirkyti į klierą paprastą. O jeigu pas jūs nėra, tai imkit rubber bazę. Jums pilnai užteks tuos rubber bazės. Gerai? Nu ką, pradedam tada su jumis daryti vat, visą mūsų dizainą. Visą mūsų dizainą. Imam klierą. Ir dar, klierai yra labai skirtingi. Jums reikia klierą arba rubber bazės, kurie žiūrėkit, vat, mano medžiaga, jinai tokia liejasi, jinai yra skista. Jeigu pas jūs yra tik su tropikas, tai bus labai sunku sulieti. Tai pasistengit, kad jūsų medžiaga būtų skista ir dar labai labai permatoma. Blizgučiai tada sužibės. Dabar mes į viršutinę formą dedam skaidrų akrigėlį, iš karto formuojam. Žiūrėkit, mano laisvas kraštas yra kaip kvadratas. Ten, kur yra išgaubimas, va šituose vietuose, mes dedam čiūt storiau, ale lašiuką. Pas gėlės ten subėgs, pas save sulygins, bet vat jūsų vat tas akvariuminis dizainas, jisai bus stebuklingas ir toksai, nu, grinai jūs matysit, nu, grinai gražus akvariumas bus. Taigi, per tą vidurį, dabar mes imam foliją, taip, rinkinukose šita folija buvo. Jūs galite imti tokią foliją, bet kokią kitą foliją, nesvarbu. Čia yra broken glass foil, man jinai labai patinka, jinai aфиgena atrodo, jinai dabar yra naujas dizainas, pafilmuosiu jums video, parodysiu naują dizainą. Su šita broken glass folija, mums reikia ją pakarpyti. Jūs imat blizgučių, kas neturi rinkinukų, kuo stambesnių, to gražiau. Dar vienintelis dalykas, kada jūs darysit nuotraukų, aš jūsų prašau daryti jų kokybiškų, nes ant balto fono. Ir dabar mes nepoliumerizavę tą skaidrų gėlį, mes paprastai su jumis klijuojam ten blizgučių. Toks dizainas yra labai paprastas, bet labai dabar yra madingas. Paprastas, bet labai labai yra madingas. Ir pažiūrėkit,
Dabar labai daug Rusijoje ten nu, kosmosų daro. Aš kaip įdedu, va tokius nagus migdolinius, tai iš karto tiek laikų su, nu, galiu sulaukti, žiauriai daug. Žiauriai, žiauriai, žiauriai. Nu, nes populiaru. Paskui dadedam foliją, nepolimerizuojam, viskas žiūrim, apverčiam ir žiūrim iš apačios, kaip viskas tas dalykas atrodo. Galit čia kurti, va čia yra kūrybos metas. Galit dėti daugiau į vidurį. Taip, nes, tuo įstatau video, labai geras klausimas. Žiūrėkit, va čia yra jūsų kutikulos zona, čia yra jūsų laisvas kraštas. Jūs kada dildžiuosit, jūs daugiau dildžiuosit ten, kur yra kutikulos zona. Ir jūs galit vis tiek va čia pradildžiuoti. Jeigu jūs norit, kad jūsų dizainas būtų labai labai blizgus, labai žiauriai blizgus, tai jūs paimat akrigėlį ir sumaišat su blizgučiais. Rinkinukose yra tų blizgučių, ten yra du ar tris variantai blizgučių. Bet kas neturi, papasakosiu, tai turi būti baltas blizgutės su kažkokiu atspalviu. Yra labai gražus balti blizgučiai su, pavyzdžiui, mėlynu atspalviu arba su auksiniu atspalviu. Ir jūs paprastai sumaišot su akrigėliu. Ir vidų vietoj paprasto akrigėlio jūs dedat blizgų akrigėlį. Ir labai gražiai gaunasi. Labai gražiai gaunasi, tada visas tas dizainas, nu, toksai, wow. Dabar šimų pigmentą. Rinkinukose jų yra, bet nesvarbu, jūs imat paprastą nionkę pigmentą ir pabarstot. Belenkaip, nesvarbu, pum, pabarstom. Ne, tokie, būna, žinot, kas žino, anglų kalba bus kaip splash tokie. Labai gražiai gausis, matysis. Labai žiauriai gražus. Tai vat dedat vat tokiu pabarstot pigmentu į vidų ir tik paskui polimerizuojat. Vat dedam, man aptaškimai, nu galima jo, daug taškų jie daro, tu splešai jo. Ir dabar jūs visą tą dalyką dedat į lempą. Kuo daugiau jūs prikraunat blizgučių, tuo jūsų polimerizavimas sekančio akrigėlio, sekančio žingsnio bus lėtesnis. Todėl jūs apie tai turi žinoti. Man asmeniškai labai prašau nedėt tokių žalių tamsių blizgučių. Žalės būna gražus, bet jeigu jis yra toksai, nu kaip, nežinau, nu toksai nešvarus, nedėkit. Slušis? Va čia yra mūsų dizainas, jau supolimerizuotas. Jau supolimerizuotas ir dabar mūsų laikas dėti akrigėlį. Va turiu tokią negražią palietę. Imam akrigėlį ir išmaišom su blizgučiais. Neimkit jokių žalių ten visokių. Kiek gėl lampą? Vieną minutę. Taip. Nu, imkit iš tų spalvų, kurių jūs turit. Rinkinukose yra vat, šitas Milky Way'us. Pardavime. Pas mūsų coveris bus tik nuo rytoj pats populiariausias. Todėl aš dabar didu Milky Way, nu, nes neturėjau kitą gėlį. Bet jisai visiškai pilnai atitinka ir visiškai pilnai daro darbą. Paimam lazdelę, galim įmirkyti šitą lazdelę į mūsų skystę. Dabar paimam, ruošiam mūsų skystę. Čia yra
pas mane įpiltas skystas į šitą tokią bunkutę. Mes galim pamirkyti, imam akrigėlio. Pasistengkit imti akrigėlio iš, ne iš vidurio mūsų bunkutės, o iš nu, šalia iš krašto. Kodėl mes taip darom? Todėl, kad nebūtų daug burbuliukų. Imam, vat preliminariai, vat tiek mums reikia lašiuko kiekis ir ten mes damaišom blizgučių. Bandykit, jums nu, tikrai, tikrai patiks, jums nereikia dapirkti jokių papildomų akrigėlių. Šitas blizgutis pas mane yra su atspalviu. Ir damaišom. Žiūrėkit, mano lazdelė, kada mes maišom, aš maksimaliai spaudžiu ant akrigėlių. Ne, mes nedarom su jumis va taip ant oro labai laisvai judom. Mes maksimaliai išspaudžiam akrigėlį į mano palėtį. Tada nėra tiek oro burbuliukų. Ir preliminariai va toksai yra kiekis šito akrigėlio. Paskui paimam mūsų formelę, dedam ant laisvo krašto, ne ant laisvo krašto, a tą vietą, kur yra arčiau kutikulos ir preliminariai kiekis yra toks. Dabar vat, tai yra svarbus dalykai. Jeigu atrodo, kad čia nėra svarbu, bet tai yra svarbu, vat, žiūrėkit padėti pačios formelės. Jums tai bus paprasčiau dirbti su jūsų akrigėliu. Dabar rankos laiko mano laisvą kraštą, o mano lašiukas, jisai yra tolin nuo mano rankos. Dabar aš paimu teptuką ir maksimaliai stengiasi su teptuku sulyginti visą tą medžiagą. Bet aišku, teptuką reikia įmirkyti į mūsų skystę. Toliau, labai dažnai klausia manęs skystę, nu, jeigu bus to skysčio daug. Jeigu jūs ten žaisit 30 minučių, toj formelėje, tai tas dalykas yra svarbus. Bet jeigu jūs nežaidžiat, žiūrėkit, kaip aš dabar spaudžiu. Iš pat pradžių mes neglostamą spaudžiam, tada aš galiu panaikinti visų burbulų. Dar grįžtam prie vandens. Vat to skysčio, tas skystis jisai netrukdo, jeigu jūs viską darot labai greitai. Nu va, man trūksta čiučiut ir aš dadedu. Man trūksta ir aš dadedu. Jeigu jums trūksta, jūs galite dadėti bet kada, bet pas jūs turi būti labai tolygiai suformuotas, tolygiai uždėtas akrigėlis. Va taip atrodo iš kitos pusės. Iš karto darom mūsų laisvą kraštą tiesiai, nes čia yra kvadratas. O atkreipkit dėmesį, statau video. Va čia šalia kutikulas aš dedu maksimaliai ploniau. Maksimaliai, žiūrėkit, viskas ploniau dadėsi. Atkreipkit į tai dėmesį. Va čia yra išlenda į vieną šonas, todėl, kada išlenda iš vieno šono, kad jisai nebūtų per daug tos medžiagos, aš ją nuvalau arba į vidų, arba reikia nuimti tą medžiagą. Kad viskas turi būti labai, labai mes tengiamės, kad būtų viskas labai švariai. Žiūrėkit, dabar storumų labai puikiai matosi. Puikiai matosi mano storumai, kad kur yra per daug, aš ją nuimu ir nuimu medžiagą šalia kutikulos. Nu, vat, kad jos nebūtų per storai. Ar jūs tą dalyką suprantat, atrašykite čiatą. Žiūrėkit, dar kartą, mano judesiai yra, iš pat pradžių aš laikau formelę į vieną pusę, paskui apverčiu į kitą pusę, paskui vėl apverčiu. Ir todėl man ir gaunasi labai labai tolygiai ten vidui sulieti mano medžiagą.
Realiai, nu vat, dirbsit, jums bus taip greitai. Po šito kurso, nu vat, jūs dabar įstojate į tą grupę, kur yra dabar 26. Iš tos, čia buvo trečia grupė, jūs jau ketvirta grupė. Iš tos trečios grupės daro, vat, ten buvo 16 ar 12, neprisiminu, daro kažkur jau 10. Labai didelis procentas, kas dirba su viršutiniam. Ir viskas puikiai gaunasi. Nu, realiai, aфиgena tema. Dabar klijuojam. Vėl svarbu, mes su jumis klijuojam, žiūrėkit, kaip laikau su pirštais, aš prilaikau va čia ant laisvo krašto ir palieku čia tarpą kažkur 2 mm. Žiūrėkit, 2 mm palieku tarpą. Oi, tiek daug kalbėti iš karto. Ir dabar čiučiut vos prispaudžiu. Vos prispaudžiu. Vat, svarbus yra vat, tas tarpas. Nu, kartuoju tą patį, bet čia yra labai, labai svarbu. Nes kitaip priklijuosit. Ir dabar atrodo, iš tikrųjų, nagas žiauriai blogai, nes jisai yra nesuspaustas ir taip nu, labai plačiai atrodo. Bet viskas bus gerai. Kaip sakoma, nepergyvenam. Dabar mes paėmam viršutinę formą ir priklijuojam. Dabar dar dalykas, centruojam. Vidutinę nagulinę jūs net galit nupiešti, aš jums net va dabar su pilytė piešiu vidutinę nagulinę ir pas mus turi atitikti šitas mūsų formelė vidutinė nagulinė, nes kitaip jūs kryvai suklijuosit. Paskui linija yra dar vidutinė nagų linija iš apačios. Tai mūsų va šitas kraštas, va šitas šoninė apatinė paralelė, jinai taip pat pas mus turi atitikti. Ir taip dabar aš tik priklijuoju. Matot, kažkiek išlenda medžiagos, tai yra visiškai normaliai. Ir šita medžiaga man yra ta medžiaga, kurią bus labai arti prie kurtikulos. Jinai jums užpildės tą vietą, kurios mums trukdavo. O likučių mes jų paprastai nuimam. Matot, aš viską pradarau su, padarau su teptuku. Vat, stengiamės neprispausti stipriai. Čia mes dar sutikrinam, statau video, žiūrėkit. Mes kada su jumis žiūrim šuonuose, o jūs iš vis, kada dirbsit su viršutiniam formom, jūs prie to nepripratot, bet jūs privalot taip daryti. Jūs turit žiūrėti nagą ir tiesiai, va taip pavyzdžiui žiūrint, va taip, nu, va taip žiūrint. Ir iš kitos pusės, va taip žiūrint, šuone. Ir tada, kada jūs žiūrit tiesiai, jūs galit matyti, ar kryvai stovi tas nagas, nu, tas ta viršutinė forma. O kada žiūrit iš šitos pusės, jūs matot, ar šoninė apatinė jums atitinka ar ne. Ir dabar aš turiu maksimaliai pastatyti taip, kad šoninė apatinė būtų nu, preliminariai tokia kaip nu, galutiniam rezultate. Čiučiut jūs matot, kad čia trūksta. Čiučiut. Ar jūs matot, kad čia trūksta? Atrašykite čia tą pliusą. Matot, kad čia šoninė apatinė paralelė čiučiut trūksta. Dabar vat, atkreipkit dėmesį. Jeigu ten čiučiut trūksta, tai nėra problemos. Jūs prisiminat, kad mūsų formelė jinai yra labai plati. Mes ją suspausim ir kada mes ją suspausim, šonai nusileidžia. Todėl nėra taip, nu, ten siaubingas tokios problemos, kad ten yra viskas, visio mirtis. Toliau, kas dar gali būti? Vat, iš mano pastebėjimų, kada nagai yra labai vanaginiai vanagai ir jie turi labai didelį apeksą, tai vat formelė vat šitoj vietoj, vat, žiūrėkit, šalia kutikulos jinai gali atsistuoti. Nu, tipa, ale toksai oro tarpelis. Nieko tokio. Čia yra tokia, nu, tokia nago architektūra. Ir tai nėra klaida, aš toj paaiškinsiu, kodėl. Todėl, kad
Nu, formelių neįmanoma sukurti visiems tipams nagų, kad būtų vapšė tobulai. Nu, misija yra neįmanoma. Todėl, jeigu pas jūs atsistoja formelė, jūs nekreipiat dėmesį į čia, nu, jeigu čičiut yra tarpelė, nekreipiat į tai dėmesį, o kreipiat tik tai vat į šitą vietą, kad vat būtų čičiut vat tas trūkumas, o paskui dadėsi čia. Tai gali būti tiems nagams, kurie yra labai labai vanagai. Nu, varom toliau. Dabar mes su teptuku, va čia buvo pas mus labai daug medžiagos, mes ją sulyginam ir bandom padaryti, nu, maksimaliai pažaisti ir maksimaliai padaryti mano šoninę apatinę. Vidui apverčiam, jeigu reikia sulyginti iš apačios medžiagą, mes ją sulyginam, bet, nu, čia nėra tiek daug. Va taip turi atrodyti pas mus ir iš apačios tas nagiukas. Dabar mes varom su jumis į lempą ir polimerizuojam mūsų, vat juo patikrina mūsų centrinę liniją prieš varant į lempą, nes kaip priklijuosit, taip ir gausit. Priklijuosit krivai, bus krivai. Ir nu, vat aš dar vat prispaudžiau, čiučiut išlenda, ištaisom. Ir varome lempą. Dėl to, kad pas mane yra blizgučių čiučiut, man lempui reikia pasidėti kažkur 30 sekundžių. Yra blizgučių, jie yra ant viršaus. Ir ruošiam prietaisą, priespaudžiant. Ir blizgučiai nepraleidžia taip gerai spindulių. Akrigėlės pas mane yra šviesus, tai nėra problemų. Jeigu pas jūs akrigėlės bus labai tamsus, tai mums reikia čiučiut palaukti. Gerai, va šitą prietaisą galima nusipirkti senukuose. Tai yra elektrikos darbams skirtas prietaisas. Ir jisai yra fainas, ir jisai neturi dantukų. Bet dantukų yra daug paprasčiau, nes tada nėra dantukų ant jūsų akrigėlį. Ir dabar mes su jumis galėsim spausti. Nerekomenduoju spausti su pincetais ir nerekomenduoju spausti su spaustukais. Nes spaustukai neturi tiek jėgų, kad prispausti normaliai. Nu, realiai trūksta vat pačio spaudimo. Taip. Dabar paimam mausų nagiuką ir spaudžiam. Nuimam formelę, nebijokit, formelė atsiklijuoja bet kokiu būdu. Tas lipnumas, kuris buvo gėlį, nu, kuri turėjo gėlis, jisai duoda tam, kad atsiklijuotų mūsų formelė. Matot, vis dar čiučiut toksai mano gėlis yra minkštas. Ir aš dabar galiu paimti ir atkreipkit dėmesį, kaip mes tai darom. Mes spaudžiam laisvą kraštą, bet tuo pačiu būdu mes spaudžiam ir stresą. Dar kartą, spaudimas yra nuo streso išlenda medžiaga, kuria buvo nesupolimerizuota. Kodėl jinai išlenda? Dėl to, kad nu, spaudimas ten nieko blogo nėra. Čia viskas dėl blizgučių. Dar kartą, spaudimas yra nuo stres zonos iki laisvo krašto. Mes suspaudžiam su tuo prietaisu ir paskui sutvirtinam su spaustuku. Ir normaliai dabar polimerizuojam. Pažymėkit savo, kad jums reikia supolimerizuoti. Palaiku su spaustuku va taip tiesiai, nu, lempa tiesiai važiuoja ir palaiko dar va taip, iš kitos pusės. Tada jūsų polimerizavimas truks bus daug geresnis. Spaustukas nepraleidžia spindulių. Gerai? Palaikom, palaukiam. Ir dabar pamatysim mes galutinį tą rezultatą. Va taip atrodo mūsų galutinis rezultatas. Matom bortą. Taip, matom bortą tarp priklijuotos formelės ir mūsų
kutikulas, tai nėra blogai, bet jūs matot, kad kutikulė bus labai švari, jums bus labai paprasta, nu, ta vieta bus labai švari. Bet vis dėlto šalia kutikos, vat žiūrėkit, dabar jau nebetrūksta šoninio apatinio paralelių, nes nusileidžia medžiaga, vat yra iš apačios, aš vis dar matau, kad pas mane dar gėlės ne iki galo yra supolimerizuotas, spaustukas, kaip aš jums sakiau, jisai nepraleidžia spindulių, todėl man reikia dar kartą polimerizuoti. Atverskit nagą ir va tokiu būdu įvažiuokit. Nu, spaustukai, tai yra, nieko nepadarysi su to. Taip. Kada jūs dirbsit, kada jūs darysit namų darbų, jūs padarot man vieną tokį nagiuką. Bus klausimų, rašot į čatą. Taip. Taip, nu ir ką, pradedam dildžiuoti, pagaliau iš tikrųjų mūsų darbas nėra, va čia yra galutinės mūsų rezultatas prieš dildžiuojant. Aš sutikrinu, žiūrėkit, va čia tuo grįšiu. Blin, iš tikrųjų aфиgenai faina ir man labai yra patogu, nes aš galiu grįžti ir parodyti, ką aš noriu. Aš dabar sutikrinu šoninė apatinė paralelė, tuo aš pristatysiu. Va, žiūrėkit, ir mes vat paimam dilę ir sutikrinam, ar šoninė apatinė paralelė, ar užtenka šitoj vietoj, ar ne. Vat lyg tai šitoj vietoj, kur yra laisvas kraštas, neužtenka. Jeigu mes paliekam su jumis tokio ilgio nagus, tai mes gal ten turim dadėti. Jeigu mes trumpinsim, tai man užtenka šonuose. Bet ten iš tikrųjų ir dadėti nėra taip sunku. Paimė čiučiut dadėdė, kodėl taip atsitinka? Kodėl taip atsitinka? Todėl, kad pavyzdžiui, kada mes su jumis dėjom medžiagą, tuoj vietoj buvo čiučiut per plonai. Bet nėra klaidos, žiūrėkit. Op, va tokiu būdu, kada jūs žiūrėsit dar be manęs video ir jūs jį matysit, nes dabar rašosi viskas. Grįžkit prie šito momento ir apžiūrėkit, kaip dasideda medžiaga, kada jos trūksta. Mes ją dedam ne ant viršaus nagų, o dedam iš apačios tų paralelių. Labai, nu, greitas būdas, ten nieko sudėtingo. Toliau, kiek laiko užtrunka pas jūs, kiek turi užtrukti visas tas priauginimas su viršutiniam formom? Pas mane jisai užtrunka iki 2 valandų. Tuoj paaiškinsiu, kodėl. Aš realiai dabar užtrunku daugiau su gėliniu, ne gėliniu lakavimu, o su manikiūru, niegu, su pačiu priauginimu. Priauginimas pas mane trunka labai greitai su tom formelėm. O pats, nu, vat, jeigu kutikulas yra sunkios, tai aš, nu, man realiai, normaliai ten reikia padaryti manikiūrą. Gerai. Dabar mes polimerizuojam visą tą dalyką. Ar atrašykit, nu, vat man, jums eiga viskas aišku? Į čia tą pliusą. Taip, ir pradedam dildžiuoti. Man atrodo, kad čia vat taip yra viskas aišku. Žiūrėkit, kaip aš jums slaiduose buvo. Pirma paralelė, antra paralelė, tiesiai dildė važiuoja, jinai daro laisvą kraštą ir jau matosi, kad jau yra mano kvadratas. Labai bus matomas tas kvadratas.
Taip mes sutikrinam su jumis paralelių, va taip. Vat, jeigu pas mus išlenda va ten medžiaga, mes ją dadirdžiuojam. Vat šituose vietose tai yra labai svarbus dalykas, nes kitaip pas jūs nagas paprastai. Vat čia aš aiškinu ir jums taip pat aiškinsiu, kad jeigu jūs dildę statot ne šituose vietose netiesiai, jūs paskui turit va tokią, nu, bočką. Grinai gaunasi bočkutė. Nu, negražiai, blogai viskas atrodo. Taip, čia aš noriu jums paaiškinti tokį dalyką, kad jeigu pas jūs būna taip, kad atsitinka taip, kad jūs perspaudžiat arką arba spaudžiat, stop, jo, toj, grįžtam, vat, kad būtų vaizdas geresnis, toj. Va, jeigu jūs, pavyzdžiui, paspaudžiat jūsų nagiuką, ir matot, kad arka jums gavosi labai kryvai. Nu, pavyzdžiui, kada tai atsitinka. Jūs paspaudėt su spaustuku ir padarėt tai per anksti. Ir gavosi taip, kad į vieną pusę buvo medžiaga nedapolimerizuota, per minkšta. Ir nagas jums suspaudėsi labai kryvai. Jūs paimat šitų lazdelių, įdedat į vidų, paimat šitą spaustuką, kišat va čia, kabinat va čia, suspaudžia su savo pirštais ir vėl važiuojat į lempą. Ir tada jūs galit ištaisyti jūsų kryvarką. Būna taip, čia, nu, neteisiklingai padarėt, bet vėl, nu, jeigu mes padarom neteisiklingai, reikia išmokti ir ištaisyti taip pat. Tai vat šitos lazdelės padeda jums arba ištaisyti arką, arba spausti ją labai, labai, nu taip, teisiklingai, tiesiai. Bet, nu, matot, aš tai darau be šitų lazdelių, tai jokių problemų nėra. Po laisvo krašto, po paralelių, mes imam antgaliuką. Ir su šito angaliuku mes turim nuimti dabar va tą bortą, kuris yra labai negražus. Ir mes tai darom su jumis ratu. Pradedam nuo kišenės vadinamos, va šitą zoną, kur yra, nu, va šitą zoną vadinasi nago kišenė. Taip, tai va mes pradedam nuo šitos kišenės ir varom su jumis, dirbam. Kiek apsukų? Nu, kažkur 15 tūkstančių. Jeigu dirbat per lietai ir matot, kad jūsų mašinėlė stabdosi, jums reikia tada įjungti daugiau apsukų. Ir mes įjungiam, ir žiūrėkit, vat šitas labai svarbus yra judesis, mes ne tik dirbam šalia kutikulos, bet mes su jumis, jeigu ten buvo tas bortas, tai mes su jumis apdirbam tą zoną, kurią vadinasi kutikula apiksas. Ir jau mes darom va tą švarumą. Taigi visą tą apiksą mes maksimaliai stengiamės daryti su angaliukais, o ne su sudylė. Mes beveik, vat kas yra fainai, mes beveik nenaudosim dylį. Labai mažai. Nu, viskas taip. Toliau. Kas? Taip. Taip. Va čia statau čiučiut video, žiūrėkit. Va čia ta, ką aš pasakojau pradžioj. Tai yra pasaka apie tai, jeigu jūs norit daryti tą šiuolaikinį modernų modeliavimą, jums reikia tokio angalių ir dabar jums reikės padildžiuoti šitą vietą tiesai ir paskui padaryti tokį apvalumą su šitu angaliuku. Bet jeigu jums patinka jūsų tas klasikinis rezultatas, tai jums daugiau nieko ir nereikia.
pas jūs jau yra viskas nugatavo, labai greitai daroma. Taigi, pirma, paralelės, paskui laisvas kraštas, paskui tas bortas su angaliuku ir paskui šoninė apatinė paralelė. Paskui būna, va čia aš didžiuoju, toksai, nu kaip, tokia linija, likučiai nuo formelės klyjavimo. Ja čiut-čiut praeinam, bafinam, dirdžiuojam iš apačios ir viskas gatava, visu. Taip, sutikrina mūsų paralelio. Vat šitas dalykas yra labai svarbus, kad mūsų paralelės, kad nagas nebebūtų bačka. Ir mums daugiau ir nieko ir nebereikia. Vos, vos to dildžiavimo. Salone dirbti pats malonumas yra. Bafikas praeis ant viršaus trupučiuką. Va, taip atrodo mūsų nagiukas. Dabar mums reikės dildžiuoti iš apačios. Dildžiavimui, prieš dildžiuojant iš apačios, patikrinkit jūsų, vat, tuo statau video, žiūrėkit. Čia jūs galite va tokiu būdu patikrinti jūsų šoninių apatinių paralelių. Šita dilė statosi ir pas jūs va to šoninės apatinės paralelės, jie turi būti stovėti ant vieno lygių. Tai labai yra paprastas toksai būdas patikrinti. Paskui mes paimam mūsų mėgstamiausią angaliuką ir su juo pagalba jungiam labai greitai, kad jisai nestabdytųsi ir su juo pagalba vidui darom vidinę arką. Kaip jūs žinot, arkų yra dvi. Yra viršutinė arka ir yra apatinė arka. Aišku, galima dar dirbti su, tokiom, va, su tokiais angaliukais, kurie mums gali, nu kaip, padaryti tą storumą, nuimti patį, patį pagrindinį mūsų storumą. Bet va čia ta eglutė, kurią turi šalia, nu va šalia laisvo krašto, jinai yra labai minkšta, o ant atvirkščiai. Galiukas minkštas, o va čia laisvas jos, va visas kūnas yra labai tvirtas. Todėl aš jų nelabai tokia mygėja šitų angaliukų. Jie nenuima, jie netokios yra aštrios. Mano tas angaliukas, kuris yra aštresnis, jis yra daug aštresnis. Todėl vat, pagrindinį darbą aš visą laiką darau su tais angaliukas. Bet galit naudoti, kaip jums yra patogu. Aš vėl grįžtu prie savo mėgstamiausio angaliuko. Ir kas yra fainai, dėl to, kad jisai yra labai plonas. Neužmirštam, pas mus yra hiponichium, kuris turi apvalę formą. Ir mums, kad ne, nu, neįžeisti hiponichium, mes turim kampuose įeiti giliau, taip po nagų. Todėl va tokie angaliukai mums jie tinka nu maksimaliai. Kuo, kaip sakoma, kuo planiau, to paprašiau mums dirbti. Gerai, dildžiuojam iš apačios dar kartą. Ir jau praeisim. Va taip, nu blin, afigenai viskas. Pats rezultatas gaunasi labai fainas. Va čia yra hiponichium, kuriuo reikia dildžiuoti. Va, žiūrėkit, va ten jisai yra apvalu, turi apvalę formą. Pas mane yra labai didelis hiponichium. Ir aš labai stengiuosi, kad mano tie kraštukai nebūtų tokie labai aštrus vidinės arkos. Ir maksimaliai mes jų išdildžiuojam. Matot, dėl to, kad aš pasakoju taip, yra, nu, aš lėčiau dirbu, aš, nu, va, dirbu, realiai aš daug, greitai dirbu. Dėl mano pasakojimų aš stabdau, rodau ir viskas vyksta, aišku, lėčiau.
Stenkitės dirbti va tokiais judesiais, kurie yra apvalūs. Ta-ta-tam, ta-ta-tam. Jūs tada nedarysit vidų jokių, nu, tokių dubių. Va, judesis yra greitas, nuo vieno šono iki kito šono. Ir stenkitės nedaryti dubių šalia hiponichium. O maksimaliai padaryti plonai mūsų. Va, žiūrėkit, koks plonumas. Iš tikrųjų, plonumas mano arkos yra, nu, vat, ant galiuko pačio, labai labai plonas. Galit savo pažymėti, kad plonumas laisvo krašto turi būti 0,7 mm. Kada jūs padildžiavot iš apačios, jums visą laiką reikia grįžti ir padildžiuoti šoninę apatinę paralelę, nes nedaug dėvė, pavyzdžiui, pas jūs, nu taip, iššoko jūsų angalis. Labai visiems dažnai taip atsitinka. Dildžiuoja iš apačios, ar jisai paima į hop ir iššoksta. Tai tam, kad nebūtų ten jokių tokių dantukų, taip, nelygumų ant mūsų laisvų kraštų, ant paralelių, mes visą laiką kartuojam judesių. Vat, čia yra mūsų tas galutinis rezultatas. Taip. Taip, tuoj grįšim ir žiūrėkit, yra klientai, kuriems nepatinka aštrus kampai kvadratų. Yra tokių daug klienčių, kam nepatinka aštrus kampai kvadratų. Dabar tuo sekundę atkreipkit dėmesį į tą judesą. Žiūrėkit, vat, kaip jūs galit nuimti tų aštrumų, tų kampų. Paimat ir čičiut nuimat aštrumų kampų pačių. Ir tada klientams patinka labiau. Vat mūsų, vat taip, žiūrėkit, tiesiai, o paskui kaip į vidų įlindat. Į vidų įlindat. Ir jūs trupučiuką nuimat, daro tokį minkštesnę formą. Nu, nes labai dažnai, žinot, klientas ateina ir sako, aš norėčiau kvadrato, bet aš noriu, kad jisai, nu, čičiutio valiau, čičiut, kad būtų minkščiau. Nu, vat toks judesis, kada jūs dildė, iš pat pradžių dildžiuoja tiesiai, o paskui suapvalina. Tada, vat matot, nuimam mes kraštus. Nes pas mane, pavyzdžiui, tokių klienčių buvo, kurie nemėgdavo aštrių kampų ir kas turi, pavyzdžiui, mažus vaikus, tai vapšie yra, nu, blogai, nes per aštrų. Dabar mūsų užduotis bus tik tai vienintelė, trupučiuką padildžiuoti su bafiku arba su labai minkšta dildė, ima dildė ten 108 arba bafikas, apdildžiuojat. Kodėl reikia apdildžiuoti? Todėl, kad pas mus buvo skaidrus paviršius, ir mums reikia, kad atsisiestų mūsų topas, mums reikia, nu, kad būtų pašiauštas paviršius. Vat toksai mūsų nagiukas gaunasi. Nu, aš esu tikra, kad šiandien mes gausim labai daug namų darbų po viso šito. Jūsų namų darbai prieš dedant topą aš darysiu poliravimą. Jūsų namų darbai tai bus vienas nagas padarytas tokia technika. Kas nori, jūs galit daryti 5 nagų, kiek norit jūs darot. Norit ant savęs, norit ant modeliukų, bet minimaliai, kad gauti diplomą, mums reikia pakartoti va tokį vieną dizainą. Kas yra pradžiokas, mes poliruojam, tai yra cuticle oil, tai yra alijukas ir poliravimas vyksta, matot, eina angaliukas tarp cuticulos ir nago, poliravimas vyksta vidui, o paskui antras žingsnis vyksta ant viršaus cuticulos.
Ką aš darau tokiu būdu, pas mane paskui kutikulė atrodo tvarkingesnė, man nereikia paskui dėti aliejaus ir kas taip nedarė ir kas bijo, kad bus atšokimų, nebijokit, žiūrėkit, darom iš pat pradžių su alijuku, paskui nuvalom su nuriebaluotoju visą tą alijuką. Labai va taip juo nuvalom gražiai. Ir va tas poliravimas daro mūsų kutikulę tokią ovalesnę, dar kartą stumia kutikulą. Ir kutikulė tampa, nu, tokia dar tvarkingesnė, dar labiau tokia atidaryta. Dabar mes tepam prepą, nes mes naudodavom alijuką, tai mums reikia nuriebaluoti mūsų nagą. Ir po prepo laukiam, kol jisai išdžius, mes su jumis tepam primerį. Tepam primerį. Primeris, kam reikalingas? Statau video. Primeris reikalingas, jeigu pas jūs yra oro tarpelių, o tai būna su okrygėliais, tai jūs dedat primerį ant tų taškiukų oro tarpelių ir pas jūs jų, nu, vat ne tiek daug yra. Paskui primeris nuima kažkiek dulkių, paskui primeris gražiai susiklyjuoja. Todėl visą laiką dėkit primerį ir, nu, realiai nagai atrodys dar labiau tvarkingiau. Dabar mums reikia uždėti topą ir šituose vietose topas dedasi ir iš apačios, ir iš viršaus. Pirma, mes naudojam topą iš apačios. Jūs dabar galit pamatyti mano tą arką, kurią gavosi. Ir polimerizuojam ir dedam topą iš viršaus. Topas iš apačios yra tam, kad suklijuoti, kad gražiai ten viskas būtų, tvarkingai. Ir mes vat gaunam su jumis vat tokį nagiuką, kurio jums reikės pakartuoti. Jisai gavosi pas mane čia su arka apie 30%. Nu, bandykit, žaiskit. Taip, iš video pusės mes pamatėm ir dabar mano asistentas įjungs tik mane, jau video išjungsim. Serioš. Tuoj. Kliči mane tu kanalą, tu kamerą. Tuoj mergaitės pakalbėsim ir jau galėsim dirbti pačius. Pas mus 2 valandos video. Realiai yra ką žiūrėti. Šitas video tuoj aš išjungsiu jūsų. Va. Šitas video iš tikrųjų pas jūs yra toksai bazinis video. Būtinai. Žiūrėkit, kaip mes visą tą dalyką darom. Nebūtina prisijungti kiekvieną dieną. Mes dabar va šitas video įrašas, jisai bus jums po 2 valandų, nes dabar bus, kol konvertuosim, kol įkrausim į YouTube'ą. Mes linkus atsiusim į e-mailus. Kas negauna mano e-mailus, įmeskit į čatą dar kartą jūsų e-mail. Aš gal jūs ten ne bazėj, gal nežinau, aš pažiūrėsiu. Dar techninė medžiaga, taip galėsiu, ten yra slaidai. Visa ta, jo, be problemų. Slaidų visų galėsiu. Tai dar kartą. Jūs gaunat tų video, jūs jų gaunat į e-mailus. Kas negauna į e-mailus, pirma, jūs nerašot man savo e-mailą, jūs pažiūrit spame. Gal mes spame, dėl to, kad mes siunčiam su programu. Aš neasmeniškai sėdžiu ir kiekvienam siunčiu. Neįmanoma, realiai neįmanoma.
Tai aš darau tai visą per programas, gal pateko į spamą. Apžiūrit, jeigu spame nėra, tai jūs man tada kartuojat į čatą savo e-mail, aš dar kartą apžiūriu, nu gal kažkokia klaida. Tai aš po keletą valandų jums išsiunčiu slaidus, kuriuos jūs matot, ir išsiunčiu YouTube'ą. Per YouTube'ą jūs matot tą patį istoriją. Labai rekomenduoju peržiūrėti dar kartą. Kiekvieną dieną bus lygiai ta pati istorija. Mes 12 pasijungiam. Po 2 valandų jūs gaunat video medžiagą, kartuojat, galit kartuoti pas jūs laikotarpis yra 2 mėnesius. Tam, kad atsiskaityti ir pilnai gauti jūsų diplomą, reikia atsiskaityti ir padaryti man 5 nagų. Nedaug, nes čia yra online kursas vis tiek. Taip, kas dar tokio norėjau pasakyti, palaukit to sekundę sugalvosiu. Toliau, jūsų namų darbų siūskit į čatą, klausimai taip pat į čatą, į mūsų grupę. Aš jums pasakoju, kodėl yra čatas sukurtas, o ne jūs su kiekviena bendraujam. Ir liktai ir viskas. Gerai, aš esu tikra, kad 100%, kad tai yra įmanoma padaryti. Aš esu tikra, kad tai įmanoma padaryti ne tiems, kas nedirbdavo su prieauginimais. Nes prieš jūsų jau buvo daug mergaičių, jie tai padarė ir jūs esat šaunę super talentingus. Tai jeigu kas nori, tas 100% padaro. O mes susitinkam su jumis rytoj. Ta pati bus istorija, mes lygiai tą patį darysim ir rytoj jau bus, kiekvieną dieną bus sunkiau. Tai va taip, nu, sorry, kad pirmą tą valandą buvo tokia, nu, ne mūsų klaida, mes stengiamės, dabar matot, perkrovėm Zoom'ą, Zoom'as dirba. Sakau, nors ir mokama, mes mokam už Zoom'ą, nors mokama yra programa, bet jinai meta tokių klaidų, daro tokių klaidų. Taigi, stenkitės, darom, dirbam ir viso. Iki.